Treneri, tai visų pirma, sveikinu su iškovota pergalė, su iškovota svarbia pergalė. Kitas dalykas, jūsų komandoje šiandieną tiesiog buvo sužvėrėjęs Kšištofas Lavrinovičius, traukęs komandą į priekį. Na, ar buvo galima tikėtis tokių Kšištofo įspūdingų rungtynių? Tikimės iš kiekvieno savo žaidėjo gerų rungtynių. Labai reikėjo šitos pergalės. Paskutiniu metu buvom patyrę keletą pralaimėjimų, o Prienai tuo labiau žaidžia tikrai neblogą krepšinį. Aš pavadinčiau juos tais senais gerais Prienais, kai tikrai žaidžia neįprasta, priverčia tave žaisti neįprasta krepšinį, daug greitų atakų, daug tritaškių. Taip kad su Prienais tada sunku žaisti, na, dėl Kšištofo tai džiaugiuosi be abejo, kad pasirodo parako dar turi. Rungtynių pabaigoje Kšištofas jau buvo geriau prižiūrimas, teko ieškoti ir kitų lyderių. Kaip pavyko ištraukti tokias rungtynės? Na, pripažinsiu, buvo ir sėkmės faktorius. To galėjo ir nebūti, jeigu būtumėm geriau sužaidę gynyboj. Akcentavom Prienų komandos tą ypatingą ryšį dėl Nikaitis Valeika, tą žaidimą su kamuoliu, pick and rollą vadinamą. Ir iš to ypatingai antroji pusė turėjom problemų. Kalbant apie pačias rungtynes, šiandien jos buvo skirtos ir sažiningumui, True Basketball Real Games. Ką galvojate apie tokias iniciatyvas, kuomet stengiamasi na krepšinį paversti kaip įmanoma švaresniu, sažingesniu sportu? Na, mes palaikom visas akcijas ir be abejo krepšinio Lietuvoje domisi daug žmonių, taip kad manau per krepšinį yra labai geras būdas parodyti tai, ką norim, o jeigu kalbant apie sažiningumą, apie tą, tai matau, manau, kad pasirinkta gera tema.